Velenas, velnės, kipšiukas, atrodo, skamba smagiai ir manome, jog kalbėsime apie tautosakos veikėją. Tačiau šiandien apie kipšą, apie piktąją dvasę, šetoną ir demoną visiškai rimtai. Mano pašnekovai, teologijos mokslų daktaras kunigas Arnoldas Valkauskas, gydytoja psichiatrė Zita Skardinskaitė ir poetas Edmundas Kelmickas. Kodėl šiandien atrodytų tokiame šiuolaikinėme pasaulyje vis dažniau pasigirsta balsai, jog pasaulyje tebėra gyva piktoji dvasia, jog ji apsėda žmogų ir ta piktoji dvasia arba puolęs angelas arba demonai neaplenkia daugelio žmonių. Kaip tai pasireiškia? Jo labiau iš karto klausiu kunigo Arnoldo Valkausko, nes jis yra oficialus Lietuvoje besidarbuojantis egzorcistas. Norėčiau patikslinti, aš esu Kauno arkivyskupijos egzorcistas, vienas iš trijų. Ir kaip atsitinka, įvairiai atsitinka, gal tik tai vėlgi negalėtume sakyti, kad jau taip visus ir apninka piktoji dvasia, kad gundimai tai egzistuoja, tai mes patys žinom iš savo asmeninio gyvenimo ir viena ir kita pasiūla, galima įvairiai vadinti pasiūla, gundimas, tai egzistuoja. Bet egzistuoja taip pat ir tie, kaip jūs ką tik ir pasakėt, apsėdimai, labai konkretos apsėdimai. Tačiau mūsų žmonės kažkaip į tai žiūri, na, pasaulio žmonės, Lietuvos žmonės, kaip į kažkokią tai egzotiką. Egzotikos tame yra mažai. Iš tikrųjų, praktiškai sakau, iš visos tenai nėra. Štai, jis toks pasiutęs, jis piktas, dėl to, kad jį apsėdo piktoji dvasia. Elgiasi jis blogai, na, sakykime, kažkokius daro baisius žingsnius gyvenime, jį apsėdo piktoji dvasia. Ir mes tik tai žinome, kad, pavyzdžiui, net kaime žmonės sakydavo, ar velnės tave apstojo, kad tu čia dabar taip elgiesi. Tiesiog reikėtų visus tos dalykus labai supaprastintai, aiškiai išdėstyti. Visų pirma, virš visko yra žmogaus asmeninė atsakomybė. Tai negalima būtų visur išvelgti, kad čia tik tai vien laksto demonai ir mane kažkas tampa kaip už virvučių kažkokį tai neišūkį ne savo reiškinį. Toliau žinom, kad yra natūralios ir, na, sakau, natūralios, jos nėra natūralios, taip pat yra, egzistuoja ir psichinės lygos, čia mūsų tarp yra psichiatrė. Taip pat yra visi kiti tokie, sakytume, dalykai, kurie mūsų veikia, tai yra, na, tiesiog paties žmogaus norai, dvasiniai norai, kurios kartais žmogus neapsisprendžia, ko jis iš tikrųjų gyvenime nori. Yra paveldimumo dalykai, yra daug labai dalykų. Ir todėl, kai pradedam kalbėti, sakysim, apie apsėdimus, tai reiktų labai aiškiai apibrėžti, kas tai yra, su kuo mes galim susidurti ir kartais su kokiam jėgom susidurėm ir dėl kokių priežasčių susidurėm. Ir už tai dažnai mes išgirstam žmonės, ai, sako, apsėdimai čia viduramžiai, bet kai pradedi klausti, kas tie viduramžiai, kada jie prasidėjo ir kada baigėsi, ir mirtina tyla, nežinau, kada viduramžiai, tai gal koks, sako, 16 amžius, pala, sako, koks? A, ne, nu tai gal toks, koks, ir pasibaigė, liktai ant renesanso ribos kažkas, tai liktai vyko, nevyko, kur tie viduramžiai, sako, ankstyvėjai, vėlyvėjai, kas čia, ir staiga visa išmonė baigėsi. Tai, kodėl tie viduramžiai blogi, tai universitetai, ten mokslai, juk nebuvo ten, iš tikrųjų buvo šviesų žmonės, ieško šviesos, tai kodėl čia tie viduramžiai, reiškia, visiškas neišmanimas. Kalbant apie egzortus, apie egzorcizmą, viena iš tokių paslapčių yra tas antgamtinis pasaulis, antgamtinė realybė, kuri vilioja daugelį žmonių, tikrai vilioja labai daug žmonių, ir kurią žmonės bando pajungti savo daugelio atveju. Sakyti, eina pas būrėjus, pas visokius ten ekstrasensus, ten deda kortas, užsiima spiritizmais, magijom visokiausiam, dėl ko. Vienas dalykas smalsumas, kitas dalykas kažkoks tai noras kažką tai išgauti ir pajungti savo jėgas. Ir staiga pasirodo, kad susiduriu iš tikrųjų neretais atvejais su jėga, kuri pranoksta tave ir kuri ima tave valdyti vietoj to, kad tu ją užvaldytum. Na, tai tada susidurėm su tais tikraisiais apsėdimais. Jų nėra ypatingai daug, jeigu sakytum, tiesioginių, tokių tiesioginių apsėdimų tikrai nėra labai daug. Daugiau yra tokių, sakytume, įtakojimų, kaip vadinasi, iš tikrųjų, jeigu tai praktikoje, varginimais ir susidurėm su gundimais, tai visi mes patiriam gundimus. Rūkyti, nerūkyti, išgerti, neišgerti, išgerti 100 gramų ar 200 ar 300 gramų. Ir paskui prasideda jau važiavimas. Bet jeigu kalbėti grinai, tai egzorcizmų praktika, tiksliau, ar apsėdimų
nesakytume, realybė. Tai yra užvaldymas pats sunkiausias atvejais, paskui, reiškia, apsėdimas toks, na, sakytume, ne visiškas dar apsėdimas, jau šiek tiek, kai žmogus dar išlaiko sąmonę, na ir paskui visi kiti lengvesni tokie etapai. Gerai, kiekvienas žmogus imtų ir paklaustų, palaukit, o ar jūs iš tikrųjų matėt apsėstų žmonės? Kaip jie atrodo? Kaip jūs nustatot? Ne kaip atrodo. Turiu pasakyti. Ir tas nekaip yra labai platus diapazonas. Tai yra ir, pavyzdžiui, neįsilavinęs žmogus tampa ūmai poliglotu. Jis kalba ispaniškai, jis kalba angliškai, jis kalba rusiškai, vokiškai, hebrajiškai. Žodžiu, visų diapazonų kalbų, tiek, kiek yra žmonių, reiškia, vieną ar kitą kalbą žinančių, jie jas atpažįsta. Tuo tarpu žmogelio įsilavinimas, reiškia, nebaigtas vidurinis, pradinis arba jokio, kryžiukas vietoj parašo, bet ten jisai jau varo, reiškia, tomis kalbomis, kurių jis negali objektyviai žinoti. Veidelis jo, reiškia, padidėja, sumažėja, reiškia, ir tos grimasos, ir jėga neįtikėtina, kurios jis objektyviai negalėtų turėti. Tai čia, reiškia, tai, kas iš ties atsitinka tos kaktomušos metu, tos maldos metu. Tai nėra, kad psichologiškai išprovokuojamas žmogus, tai iš ties, reiškia, visa šita dinamika, kaip kinta žmogaus ta būsena, kaip jis tai išgyvena, reiškia, tą kasdienybę ir kodėl jis pradeda atpažinti, arba jau nebet pažįsta, bet jo artimieji mato, kad tą patį gali konstatuoti psichiatras arba psichoterapeutas, jog gale įtakojantį šito žmogaus kasdienybę neišplaukia iš to, ką galėtų pasakyti ar tai psichologija, ar psichiatras, reiškia, apie tai, kas tūno mumise kartais iš ties kaip psichologinės reakcijos. Tai pranoksta tas galimybės, kaip mes tai atpažinsime ir įvardinsime. Žodžiu, jau bus sekantis klausimas, kita vertus, tai, reiškia, tos būties įsiterpimas į žmogaus gyvenimą yra atpažįstamas įvairiose tautose. Čia mes turime, pavyzdžiui, tą šamanistinę pasaulio praktiką, reiškia, kur gyvena, kur tai tarsi priimama kaip norma, pavyzdžiui, vudu, Sibiro šamanizmas, kur, pavyzdžiui, tos obsesinės būsenos, tam tikrų būdų, reiškia, transinės būsenos yra legalizuotos kaip norma, jos tam tikrų būdų įtrauktos yra į kasdienybę, pasakmės jos greunančios, šamanai, pavyzdžiui, tai atpažįsta, kad ne jis vis dėlto kontroliuoja tas jėgas, kurios jį užvaldo, bet jos jį kontroliuoja. Kasdienybė apsėsto žmogaus gali labai ir nesiskirti nuo, sakysime, na, tai pavadinkime, sveiko žmogaus. Jisai gali eiti darbą, dirbti darbą, atlikti labai svarbias pareigas, tikrai labai aukšto lygio pareigas atlikti. Čia priklauso nuo apsėdimo laipsnio, nuo apsėdimo pobūdžio. Žmogus kartais gali nežinot, kad jis yra apsėstas. Ir daugelį atvejų taip ir būna. Ir paprasčiausiai jaučia, kad kažkas su jo gyvenimu yra taip, jaučia, kad jam nesiseka, jaučia, kad jis kažkas vargina jį. Ir tiek, bet jisai vykdo pareigas, jis gali vadovauti įmonėje, jis gali ten valstybėje vadovauti, kam nori, jis gali būti labai intelektualus, gali būti atvirkščiai pakankamai, kaip sakyti, na, ribotas žmogus. Tai vienas momentas. Antras, ką minėjo Edmundas, tai yra maldos metu žmogus visiškai keičiasi, prasiverčia tai, kas, na, jame tūno, iš tikrųjų, tai, kas negali pakęsti maldos. Už tai reikia labai atskirti nuo psichologizavimo. Gali būti įvairios psichologizavimai, kad žmogus įsivaizduoja ir tokias isterijos priepolį. Ir už tai, kad to išvengti, tai iš tikrųjų mes neveltui čia Zita sėdė, psichiatrė, kaip sakyti, mūsų gerbimą, kad padėtų atskirti, kas tai yra, kad ar žmogus jisai įsivaizduoja, ar jisai isteriją pasiduoda, ar jisai iš tikrųjų yra varginamas kažko, ko jisai pas nežino ir kažką su jį kontaktą su kažkuo. Tai. Ir todėl, pavyzdžiui, kad to išvengti, gal šiek tiek užbėgu už akių, paprastai maldoje naudojame tokią kalbą, kurią žmogus negalėtų suprasti. Tai yra, arba aš naudoju asmeniškai arba lotynų kalbą, arba italų kalbą. Tai kad žmogus negalėtų žinoti, kas yra sakoma ir kas yra vyksta, ir kad jeigu tai yra iš tikrųjų apsėdimas, kad būtų galima jau greičiau suprasti. Nes tas supratimas, diagnozavimas, pavadinkim, taip iš tikrųjų yra pati sunkiausia, sakytume, vieta, pati slidžiausia vieta. Kris atėjo gydytojai. Mama, maldauju. Ponė Makniu, čia daktaras Tenis. Maldauju, padaryk, kad liautųsi. Kas jai darosi? Man dega. Dega, mama. Daktarė, o jūs savo praktikoje, kiek tokių žmonių esate sutikusi ir tikrai tas būdas, tai yra, sakykime, diagnozuoti, kur čia yra liga ir kur yra apsėdimas? Tai yra sudėtingas klausimas, nes
Dėl to, aš manau, ir turėtų vat, tokiais atvejais bendrauti ir egzorcistai kunigai su psichiatrais, nes kiekvienas, kaip sakyt, atsakingas yra už savo sritį. Psichiatras tada sutikęs tokį žmogų, kuris vat, kreipiasi į kunigą, egzorcistą, manydamas, sakykim, kad jam yra kažkas tai tokio, kad galbūt jau yra dvasių įtaka. Visą laiką, beveik visada, kunigas pirmiausia siunčia pas gydytojus, pas psichiatrą, pas psichologą, kad atmestų kitas priežastis. Ir, kaip sakyta, tokia va, diagnostika ir gaunasi kaip ir atmetimo būdu. Ir paskutinį žodį vis tiek jau pasako egzorcistas. O psichiatro funkcija būtų įvertinti to besikreipiančio žmogaus va, esamą psichinę būseną ir išsakyti savo nuomonę, savo poziciją. Aišku, sudėtingiausi klausimai būna tada situacijos, kai būna ir psichinės sutrikimas, ir apsėdimas. Tada iš tikrųjų labai būna sunku atskirti. O psichiatrai, jeigu susiduria savo praktikus tokiais atvejais, na, tokiais, kai būna, yra aiškios psichikos lygos, kurios turi savo pradžią, eigą, išeitis, yra gydimas, reakcija į tą gydimą. Bet kartais būna tokių situacijų, kai lygos eiga yra netipiška. Lyg ir taip, bet trūksta. Lyg ir ne taip. Lyg tai trūksta kai kurių kriterijų. Yra keli kriterijai, tačiau trūksta. Arba kažko tai yra per daug. Vėlgi reakcija į gydymą. Lyg tai turėtų būti taip, gerėti būklė bent jau, jeigu nėra pilno pasveikimo. Bet būna atvirkštinė reakcija. Negerėja būsena, o blogiai. Arba visiškai nėra jokios reakcijos į tokias didelės vaistų dozės, kad vat, tiesiog žiūri nesupranti, kodėl taip yra. Tai galbūt tokiais, bet neiškiais atvejais vis dėlto reikėtų pripažinti gydytojui, psichiatrui savo žinojimo ribas, medicinos ribas ir galbūt kartais pagalvoti. Jau apie... tada būtent verta bendradarbiauti taip. Su kunigu egzorcisto. Taip, tada verta pagalvoti ir galbūt tada nusiųsti tokį žmogų. Ta žmogus turintis dvasinių problemų ir visi sako, na, čia turėtume gydytoje, gal iš tikrųjų to dvasinio problemas tu galėtume ateiti išspręsti su savo, sakykim, parapijos kunigu. O jeigu tu esi visiškai netikintis, tai ką vadinasi, tau jau pagalbos jokios nėra, nes tu neturi ko tvertis. Žinoma, tikinčiam yra visą laiką lengviau. Jis turi tikėjimą ir vėlgi jisai gali ir kreiptis pagalbos dvasininko, o netikinčiam žmogui. Na... Pažiūrėkim šiek tiek. Šiaip filosofiškai netikinčių nėra, nes netikėjimo pozicija tai irgi yra tikėjimo pozicija. Aš tikiu, kad nieko nėra. Tai čia tokia užimimas tam tikros pozicijos, kodėl jie žmogus užima, tai vėl kitas klausimas. Būtų daug teigiamų paskelbti gerąją naujieną, Jėzus Kristus yra Dievas, jis teikia viltį, teikia gyvenimą. O mes dabar, aiškiai, žiūrim į, kaip pavadintume, išvertę tos marškinius. Į tą negatyvėje visišką pusę. Taip? Žiūrim visišką negatyvę, tokį visišką purvą. Juodulį. Visišką juodulį, nes šetonas, kaip pradėjome laidos pradžioje, kas yra šetonas, na, tai yra, iš tikrųjų, yra priešininkas išvertus. Iš tikrųjų, su visą savo hierarchiją atpolės angelas, ten, visi demonai jam tarnauja, ta visas tas juodas pasaulis, kurio tikslas yra sunaikinti žmogų. Aš tai du klausimus užduodu visą laiką. Kam žmogus gyvena ant žemės, katekizmas tiesiog, kam gyveni? Ir nu, iškelkim patį savo, pamatysim, kad labai sunkus klausimas. Ir antras klausimas, ko nori? Toks žiaurus klausimas, tiesus, tiesiog grubokas, be jokių ten, ko norėtum, bet ko nori? Ko dabar, vat, ko nori? Jis taigi pamatai, žmogus to sako, noriu, lik ledų noriu, lik ne ledų, lik tai arbatos šiltos. Ir staiga pamatai, jis nežino, ko nori. Įsivaizduojat? Sako, man blogai, man viskas blogai, blogai, bet ko tu nori? Na tai nuo tokių klausimų tiesiog pradėsiu suvokti, kad išjudėjimo taškas, tada galima klausti, o ko tu širdyk tu nori? Ir tada tas prasmės klausimas. Ir paskui jau galima prieiti, jeigu tai yra iš tikrųjų jau ir apsėdimo problematika, galima pasiūlyti tam žmogui, ar tu norėtum, kad už tai būtų pasimelsta. Žmogus, kuris nėra, pavyzdžiui, praktikuojantis katalikas, jis neįsivaizduoja, kad malda gali turėti tokią gydomąją, na, išlaisvinančią prasmę. Žmogus nėra Mercedes. Žmogus nėra Mercedesas, kurį tuo atveju, reiškia, karbiuratorių tvarkys
Zita, o reiškia, kompiuterinę sistemą tvarkys Arnoldas. Ne. Mes visi atpažįstam kasdieniniam gyvenime, blogis yra. Ar mes jį personalizuosim ar ne, bet jisai vienaip ar kitaip yra. Toliau, reiškia, kas liečia tikėjimą. Žmogui reikia kito. Labai dažnai, reiškia, jisai žvelgia kitą žmogų. Jis jaučia jam simpatiją, jis jį atpažįsta, bet kad jie galėtų susitikti, jam reikalingas tarpininkas, priedonis, pavyzdžiui. Sakysim, arba kuris suvestų dvi pusės, supažindintų juos. Mes pradedam atpažinti, taip aš matau jį, bet šiuo atveju matydamas, reiškia, tą moterį, kuri man patinka, vis dėlto tam tikrą prasme aš esu tamsa virš bedugnės. Mes stebėmės kitą, bet nėra kas sutarpininkauti, kaip mes išsiskleisim. Kaip mes išsiskleisim. Šitą vietą prasideda malda. Aš negaliu į ją įžengti. Aš suprantu, ji yra kita, ji yra kitokia. Ir kas, reiškia, man padės? Kas mane užmigdys, kad aš atsibūdęs, reiškia, būčiau kartu su ja ir vis dėlto išsaugočiau save patį. Šių dienų yra problema, kad aš nežinau, kaip atiduoti man save kitam žmogui. Ir kaip jį priimti, kad savęs nenaikinti. Man reikalingas tarpininkas, aš tai atpažįstu. Ir malda kiekvienas aptinka savaip. Kažkas glaudžiasi prie puntuko, lenda į piramidę, reiškia. Dėl to, kad jisai kažką išgyvena, jis tapatinasi su akumuliatoriumi, energija, pozityvi, negatyvi, reiškia. Jis tam tikrų būdų jam reikalingas laidininkas, tarpininkas. Šita malda, reiškia, ir žodžiu, kita vertus, reiškia, galima atpažinti, kad turi egzistuoti priežastis, kuri yra visa, visų kitų priežasčių priežastis, bet jų visai yra neįtakojama. Taip sakant, kurie mes vienai par kitaip atpažįstam. Atpažinę, kad yra kažkas. Dauguma žmonių vis dėlto atpažįsta, kad yra tas kažkas. Ir dabar, ar aš jam rūpiu, ar jisai kalba į mane. Vis tiek grįšim, reiškia, mes iš tikrųjų prie pačių tokių bazinių dalykų. Tvarkoji, tu mane sukūrė, įmetė kaip į sklepą. Juk čia Kafka. Kafka pilis, reiškia procesas, reiškia tas tūnojimas. Kafka labai teisingai diagnozuoja tą susvetimėjimą, tą nesugebėjimą atiduoti savęs kitam ir kartu mato, kaip kitas jį įsibrauna ir jis nieko negali padaryti. Viskas tarsi fatališkai užsuktas, reiškia laikrodis ir jisai vienai par kitaip jis mato, kad suges, nes kapinaitės apie tai liūdė. Ar tu nuo to nudžiugsi, sakysim, ar ateistas, ar ne. Ir tai menka pagoda, kad reiškia suės mane kirminai. Reiškia. Jo, kad čia džiugiasi nėra. Tu gali, reiškia, apsimesti stoiku ar dar kažko. Bet kai užsitraukia kaldryt ant akių, reiškia, tai nėra taip jau linksma. Reiškia, tu stengiasi užmigti, tu gali migdomuosius ir viskas. Malda. Kitas. Ar mane įmetė į sklepą, ar, reiškia, gražus pasaulis, yra gėlės, reiškia, visa kita. Ir nepaisant to, aš matau, kad yra tie vėjai, kurie tas gėlės sunaikina ir viskas. Malda. Tai yra labai konkretu, yra praktinės pasekmės. Aš nutylu ir sakau, kas tu, iš kur tu, kam tu čia mane, reiškia, dėjai. Aš atpažįstu, aš nesu pats savęs priežastis, aš savęs nepasodinau kažkokiam darže, kuris vadinosi, reiškia, ypatingas kelmiskų darželis ir nebuvau, reiškia, nesuvedžiau savo tėvo su savo mama. Bet aš atėjau, aš dėkingas už tą dovaną ir kartu tą sunkį dovaną aš nepanešu kartais savo gyvenimus, man per sunkus. Ir pamažu aš atpažįstu maldą, man reikalinga ta tyla, kurioje aš išgirščiau. Nebijau, viskas tvarkoja. Iš tikrųjų, asmeninė malda turi tikrai didžiulė jėga dabar dėl ko. Kaip aš sakysiu, ganai teologinės tokios tiesas, tai yra po krikšto kiekvienas krikščionis savyje tiesiog nešiojasi, galėtume tai pasakyti, šventąją dvasią, yra šventosios dvasios šventovė. Ir krikšto už tą jėgą, tai yra sakramentinis buvimas manyje šventosios dvasios. Ir jeigu žiūrėsime, gulint stalo šventosios raštas, arba Biblija, kaip vadinam, aiškiai pasakyta yra apaštalo Pauliaus, jis sako, jūs esate šventosios dvasios šventovė, to šventoji šventoji, kas tą šventovę sunaikins, tą Dievą sunaikins. Tai ką reiškia, manie gyvena šventoji dvasia, už tai, kai aš meldžiuosi, tai yra kiekvienas krikščionis, kai meldžiasi, tai meldžiasi ne tai, kad jis pats, kad, nu ką, aš tik tai galiu virpinti orą savo lūpomis. Bet iš tikrųjų tas troškimas, aš net nežinau, ko noriu, tai yra šventosios dvasios kalbėjimas manyje, kad aš išreikščiau Dievo visumą. Aš norėjau sakyti Dievo jėgą, bet ir meilę, ir jėgą, ir Kristaus kryžiaus pergalę. Žodžiu, kai aš meldžiuosi, tai Dievas kalba mumyse, aš ne save asmeniškai kalbu, bet aplamai kiekvienas krikščionis. Toliau, kur du ar trys mano vardu, ten ir aš esu jūsų tarp. Aišku, kai krikščionis už tai susirenkam, galėtume šiek tiek paaiškinti, kad Edmundas dalyvauja maldos grupėje, Zita taip pat dalyvauja. Aišku, mes dalyvaujame, mes meldžiamės kaip krikščionis, ką tai reiškia, meldžiamės kartu, būnant kartu, ta malda yra veiksminga. Ir todėl galima prašyti maldoje kiekvienas, Dieve, tu žinai mano reikalus ir aš atiduodu jūs. Ir ta malda veikia. Jeigu toliau kalbėt apie, sakysim, kunigo maldą ar čia egzorcisto maldą, tai jau yra, na, dar kita tema, tai yra iš tikrųjų jau
sakramentu pašvesto žmogaus malda, atstovaujančio bažnyčią, kas yra bažnyčia, tai Dievo tauta, tai yra visi iškeliavusiai pas Dievo šventieji, tai yra mes visi čia esantis, tai yra visa visuma žmonių, kurie pažengti šventąją dvasę, tai yra atstovaujamas tos maldos, kad ne aš vienas meldžios, bet meldžiosi užtarimo malda, prašymo malda, kad tas ir kitas žmogus, sakysim, konkrečiai egzorto metu, kad jis būtų išvaduotas, išlaisvintas iš priklausomybės piktai dvasiai. Tad štai malda iš tikrųjų labai reali jėga, tik tai jai pasireikšti trukdo du dalykai. Asmeninė nuodėmė ir netikėjimas. Tai tie du dalykai, kuris pirmiau sunkiau pasakyti. Bet sunki nuodėmė ir mūsų netikėjimas, nepasitikėjimas Dievu. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, ateinie tavo karalystė, teesie tavo valia kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleisk mūsų gundyti. Bet gelbėk mūsų nuo pikto, išgelbėk mane Dieve savo vardu, tik tu gali mane apginti. Išpuikė žmonės sukilo prieš mane, žiaurų žmonės siekia mano gyvybės. Bet Dievas yra mano gelbėtojas, Viešpats išsaugos man gyvybę. Jis padėjo man visose bėdose, ir be Dievų tėvų ir sūnų ir šventai dvasiai, kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Išgelbėk savo tarnaitę, kuri tavim pasikliauja, o Dieve. Viešpatie priešo akivaizdoje. Būk jie tvirtybės bokštas. Neleisk priešui mūsų įveikti. Tegu pragaro sūnus nepajėgė jai pakenkti. Karai, bedievi išliūžė, tave motina čiulpė gaidžius pragare. Viešpatie išgirsk mano maldą, mano šauksmas tave te pasiekia. Viešpat su tavimi ir su tavimi. Melskimės, Viešpatie visagalis tėve. Amžinasis Dieve. Mūsų Viešpaties Jėzaus Kristaus tėve. Tu visiems laikams nutrenkiai puolusi tironą į pragaro liepsnas. Tu atsiuntėjai į pasaulį savo vienintelį sūnų nugalėti riaumojantį liūtą. Tu atskubėjai mūsų pagalbos šauksmą ir ištraukėjai iš velnio žabangų tą vargšą žmogų, kurį sukūrė pagal savo paveikslą. Viešpatie, trenk žaibu į šitą žvėrį, besivoliojantį tavo vynuogynę. Tegu tavo galingoji ranka išvėja jį iš tavo tarnaitės, Leganos Teresės Maknyl, kad jis nebegalėtų laikyti apsėdęs tos mergaitės, kurią tu sukūrė pagal savo paveikslą ir kurią išgelbėjo tavo sūnus, dabar ir per amžius karaliaujantis trejybėje su tavimi ir šventąją dvasę. Amen. Egzorcizmas tai yra sakramentalija, o kaip tik turiu net ir knygą atsinešiau specialiai. Yra Vatikano išleista visai nauja knyga, De egzorcizmis et supplicationibus qui busdam. Tai būtų egzorcizmų malda, aiškiai, nu, būtinumo ar prispaudimo atveju, sakykime šitai. Esmė ne pačiuose tose maldose, nes čia negalim turėti mes kažkokio tai maginio mąstymo. Esmė ateina, jeigu žmogus jis kenčia nuo prispaudimo ir jau, sakykime, maldos grupiai nustačius, kad ir padedant psichiatrijai, kad iš tikrųjų kažkas yra ne taip. Dabar kaip tas diagnostika jau, kai jau... Bet būtent kaip tai pasireiškia? Nu, žmogus niekada nematęs, jis sakys, baikit, jūs čia vėjus šnekat, aš niekada nemačiau kažkokių dalykų. Vienas yra trinktelėtas, tai jis trinktelėtas visą laiką yra. Kaip tai pasireiškia? Dabar iš tikrųjų tiek Edmundas, tiek Zita, tiek aš esam liudininkai tikri. Tikrų apsėdimų, kaip sakiau, jų nėra labai daug, bet jų yra. Ir kaip tai pasireiškia? Pasireiškia, sakysim, išriškėja galutinai maldos metu, nieko nereikia daryti, užtenka melstis ir minėti Jėzaus Kristaus vardą. Bet kokia malda, šalia esant žmogui, kuris yra varginamas ir prasideda labai keistos reakcijos, tos reakcijos panašios, kaip filme Egzorcistas, kaip filme Emilės Raus egzorcizmas. Iš tikrųjų, tas reakcijos tenai tos, kurios matote kino filme, jos nėra išgalvotos, jos tik tai, kaip sakyti, jau režisierių įpakuotos į tam tikrą... Na, į holivudinį kažkokį, vis tiek į filmo apvalkalą, bet jos yra tikroviškos. Jos yra tikroviškos, tai aišku, muziką reikia išmesti. Kodėl? Ten negroja muzika. Ten negroja, ten kita muzika groja. Kai kuriais atvejais būna, iš tikrųjų, tų baisių dalykų ir lydinė paprasta jėga ir svetimos kalbos, ką mes jau buvom pradėję minėti, ir paslėptų dalykų žinojimas. Ir garsai, ir reumojimas, ir sakytume, ir kūno keisti judesiai, net pavyzdžiui, net ne kūno judesiai, bet kas vyksta su tuo kūnu, sakysime, ir vis per visą kūną perina banga,
kaip gali kūnas banguoti, tegu man paaiškina bent vienas gydytojas. Tai kad žmogus tamposi, taip, jis tampamas jam sukamis, anoreji, iš jo, sakysim, iškyla staiga vienoje vietoje, kitoje, tiesiog kaip net ir parašyta knygoje, lotiniškai tai būtų tumor, ane, tai išvertus gydytojas žino, kaip vėžio. Tai, sakysim, bet jis eina per kūną, nu, kažkoks kaip auglys. Darinys kažkoks, bet jisai kinta savo vietą, savo dislokacijos vietą, keičia greitai. Atsiranda užrašai. Taip, yra. Kokie užrašai kaip ten kūno? Čia tėvas Bogdanas, kai kalbėjo apie tai. Taip, bet būna, atsiranda, reiškia, prašymai, bet daugiausia, kas, ką mes čia, sakysim, paskutinį metu, ką teko matyti, tai iš tikrųjų daugiausia yra įvairūs, sakysim, grimasavimai, akių judesiai labai savotiški, arba užvirtimas akių į viršų apačią, arba aštuoniukių sukimasis labai dideliu greičiu, iš tikrųjų, nežinau, gal parepetavus, gal kas ir išeitų. Toliau, kiek šnekėjom ir su psichiatrės, aš kiek gali trūkti isterijos priepolis, aš nežinau, bet, pavyzdžiui, tol, kol meldiesi, tol viso kūno drebulys, bet koks tas drebulys, kiekviena galūnė dreba savo, iš tikrųjų, visas kūnas dreba. Na, tai tokia, sakykime, puola, visiškai puola egzorcista, bet kas yra įdomiausia, puola, tačiau nepilna jėga ir reaguoja tavo reakcijas, taip pat kalbėjimas, kalba, sakysim, kalba ne tas asmo, kuris arba jis visiškai nieko neatsimena būna, arba net ir atsimena, sako, aš negalėjau savęs valdyti. Puola tabernakulį, jeigu bažnyčioje, iš tikrųjų, kodėl tabernakulį reikia pulti. Tai tokia, sakysim, tokios reakcijos. Ir tai, tokiu būdu išriškėta neapykanta ir baimė. Iš tikrųjų, tas žmogus taip pat jauti tą žvilgsnį. Aišku, sunku labai nupasakot, nes neįmanoma praktiškai išreikšti žodžiais. Žvilgsnis, į kuriuo tave žvelgia tas, reiškia, varginamas žmogus, jis nebėra to žmogaus žvilgsnis. Paprastai dingsta lėliukės visiškai, jos arba būna labai išsiplėti, arba nesuprasi. Akis susilieja į tokią vientisą masę, reiškia. Ir labai, bet aš bijo, reiškia, krikščionio žvilgsnio, norėjau sakyti egzorcizmą, bet iš tikrųjų kiekvieno besimeldžiančio žvilgsnio tas žmogus labai bijo. Štai kai akis užvirsta, paprasčiausias galima atversti, žvelgti tiesiai akis ir toliau melstis. Reiškia, reakcijos būna nenusakomas, reiškia, nieko ypatingo, visi galvo, kažką reikia daryti, nieko nereikia daryti, paprasčiausiai. Dabar malda kokia, tai yra, jin gali, žodžiai, net tiek svarbu, čia, aišku, surašytos visos. Bet tave tradicinė gali būti malda, tave mūsų galis. Gali būti. Sveika Marija. Svarbiausias dalykas yra širdies nusiteikimas, kad Dieve, aš žinau, kad tu esi ir aš tavim pasitikiu. Tai yra pats pagrindinis, Jėzau gelbėk, pozicija. Iš tikrųjų, esmė yra žmogaus pozicija. Ir tas veikia tiesiog kapitališkai. Aišku, daug kartų ir man sakė, Valkauskai, mirtis tau panašiai, reiškia, visi tie dalykai, sakyt, ir liudininkas sėdė ir už gerklės tvėrimai ir visi kiti, tačiau nieko negali padaryti, Jėzau, sugerėk. Tai kas tveria tas, kuriam pagalbos reikia? Taip, taip. Tai iš tikrųjų, tokia, ir už tai, ir dabar sako, kad pagelia, aišku, grasina, kad akis išplėš ir panašus dalykai, tai čia, na, tai. Bet laikyti taip pat, aišku, kad skrais atvejais didžiulė jėga, bet mes kad ir su Edmundu net tiesiog tokia, negali pasakyti, kad tai būtų visiškai teisinga, bet kiek pastebėjom, fizinis laikymas nėra tiek svarbus, galima uždėti tą ranką tiesiog ir meldžiantis laikyti, užtenka tokio laikymo krikščionio ir asmo nebedrįsta pasipriešinti, užtenka prieš stulą, vėlgi jis nedrįsta pasipriešinti, įsivaizduot. Tai nėra, kad būtų fizinis, nors ta jėga didžiulė, sakysim, pas mane bažnyčia kryžius, metalinis kryžius, moteris jaunas suspaudė taip, kad aiškiai jisai iširo. Įsivaizduot, aš paskui pats bandžiau spaudyti, sustatęs ir ten. Taip, yra didžiulė jėga, kuri veikia. Ir už tai sakom, kad pažinti jau kaip prasidas drebėjimas, specifinis drebėjimas, kurio su nieko nesumaišysi, reiškia, galima žmogus šalia taip sėdi ir pradėti melstis, jis taiga pradeda šokinėti ant kėdės, bet tas šokinėjimas vėlgi su nieko nesumaišymas. Štai čia nupasakoti yra labai sunku, ir štai kaip filmuose rodo, ten šaltis eina, tačiau kiti reiškiniai, tai nėra to tokio šalčio, yra kitoks šaltis, yra ateinantis siaubas, sakykime. Kiekvienas iš mūsų čia besimeldžiantis yra patyręs tą ateinantį siaubą, kurio nesulyginti, sakysim, kaip aš mėgstu pasakyti, 25 laipsniai minus, tai yra tiesiog vasara, palyginus su tą siaubu, kuris ateina. Nuvykę į Vilniaus universitetą, išgirdome religijos studijų ir tyrimų centro direktorės, habilituotos daktarės Ritos Šerpytytės nuomonę. Galime iš karto pasakyti, kad ir filosofija šiandien kitaip bendrauja su pasauliu. Jeigu klasikinė filosofija klausimą apie tą patį egzorcizmą, apie įvairias religinės praktikas, apie pagaliau gėrį ir blogį kėlė, kaip egzistavimo klausimą, ar Dievas yra,
O jeigu ar Dievas yra, tai egzistuoja ir demonai, blogis, ta tokia jau metafizinė prasme. Tai šiandien netgi filosofija šitaip to klausimo nekelia, jinai kelia kur kas, sakyčiau, artimesnių šių dienų žmogui būdu, klausdama apie religinę patirtį. Nes žmogus nebegali turėti to įsitikinimo šiandien, kad bus atsakytas klausimas, ar kas nors egzistuoja iš tikrųjų, kad ir pavyzdžiui Dievas. Bet religinės ar kitokios patirties prasmė žmogų šiandien domina kur kas labiau. Kitaip sakant, kaip suprasti tai, kas su manimi vyksta. Nuo pačių tokių elementariausių patirčių iki pačių tokių sudėtingiausių, jam neiškiausių, nuo kurios ir kelia va, tokio, ta tradicinė prasme, gėrio ar blogio alternatyvos klausimą. Jeigu žmogus netiki, jam tu niekada neįrodysi, kad jį apsėdo demonai. Jeigu jis tai negyvena kažkokioje religinėje tradicijoje, jeigu jis jai nesijaučia priklausas, tai jam gali visas pasaulis vienu balsu kartoti, kad tave reikia, taip sakant, išvaduoti iš demonų, bet teoriškai tą problemą yra išspręsti sunku ir jeigu tas klausimas žmogui asmeniškai neiškyla, tai visuomenė čia tikrai neturi ką veikti šitoj srity. Kelti klausimą apie blogį, kuris tam tikrų būdų materializuojasi, įsikūnija žmoguje, be abejo, kai mes projektuojame, tarkim, kad ir kokią 19 amžiaus literatūrą, kad ir rusų literatūrą, Dostojevskį, ko gero mums šitą pasako šitie autoriai. Bet kartu pasako ir mūsų prieimo būdą, kelią paliudydami. Žmogui norisi, kad arba būtų galima tą demoną, taip sakant, nugriebti už ragų, jį pamatyti kaip kažką realaus ir to patvirtinti, kad jis tikrai yra, arba tada jau jo egzistavimas, jo buvimas yra kvestionuojamas, jis nepripažįstamas. Taip sakant, norisi taip, kad kas nors patvirtintų tam tikrų blogio jėgų buvimą, kad jos taptų, taip sakant, neginčijamos. Aš sakyčiau, kad lygiai taip pat problemiškai yra ir to gėrio, tos dieviškos tikrovės santykis su mumis. Blogis yra artimesnis žmogui, galima netgi ironiškai pasakyti, nei gėris. Jeigu pasižiūrėsime netgi vakarų Europos meną, tai daugybė dailininkų ir ne tik dailininkai vaizduoja religinę patirtį kaip kažką siaubinga, baisaus. Imkim apokalipsę Jonui. Ten vyksta su žmogumi kažkas baisaus, jis kažką tokio susitinka, su ko jis negali pakelti, su ko jis negali pats susitvarkyti. Tam tikra dviprasmybė čia pasirodo, gėris turėtų žmogų paguosti iš vidaus, kažkaip jam prisistatyti tokiu maloniu būdu, o yra atvirkščiai. Malonės buvimas kartais žmogui gali išdeginti akis, tuo tarpu tai, kas laikoma blogiu, kas gali prisistatyti kaip blogis, kaip demoniškos jėgos, kartais labai jaukiai apsigyvena žmoguje ir žmogus negali to atskirti. Tas vidaus ir išorės momentas, vat, apskritai dvasinės plotmės požiūriu, jis yra komplikuotas. Man atrodo, kad viskas turi būti išorėje ir gėris ir blogis. Ir tada jau aš matysiu, kaip čia kas ir atskirsiu. Bet viskas yra mumyse. Ir tą perskirą padaryti padeda ne kas kita, kaip tik mūsų priklausimas kokiai nors religiniai praktikai arba nepriklausimas. 20 amžiaus psichoanalitikas, filosofas Karlas Gustavas Jungas, jisai sako, jeigu žmogus praktikuoja tam tikrą religinį gyvenimą, tai jam susidūrimas su savo kažkokiam vidujybėm, tam tikrom galiom jo viduje nebus toks komplikuotas. Jisai galbūt ir išsigas ir ne visai vienareikšmiškai priims tos dalykus, bet galų galia jis sugebės įprasminti tai per tuos religinius simbolius, per tą religinę tradiciją, kurioje jis gyvena. Bet jeigu jis neturi tokio santykio, tada na, gali taip atsitikti, kad jam teks išsipažinti psichiatro kabinete. Nes vidujybės pasaulis egzistuoja ir demonai nėra metafora. Daktare, ar esate sutikusi tokių žmonių, kurie atėjo į jūs ir, pavyzdžiui, kreipiasi
dėl tokių atrodytų labai paprasto dalyko. Jisai sako, niekaip negaliu įeiti į bažnyčią. Aš einu, man ten bloga, man ten svaigsta galva, mane kažkokia jėga tiesiog išstumė iš tos bažnyčios. Tarp mano pacientų tokių nebuvo, tačiau aš kadangi bendrauju su kunigais, kurie meldžiasi, kurie skaito egzortus, tai teko bendrauti su keliais žmonėm, kuriem taip yra, kuriuos pavyzdžiui į tą egzorcizmo maldą reikia atvesti, nes pats jeigu pasakysi, kad tu tokią valandą turi ten ir ten ateiti, tai greičiausiai neteis, tiesiog vaikščios aplink bažnyčią ir išeis, gal truputėlį užeis, tačiau išeis ir pabėgs ir nepasiliks. Todėl visą laiką tokį žmogą atveda jau lydintis asmo. Nėra tokių daug, aišku, bet yra, kur tiesiog įeina į bažnyčią ir jisai turi būtinai išeiti, jaučia, kad ten yra bloga, negera. Čia jau toks, aišku, ženklas iš tikrųjų būtų negeras. To žmogaus jis turėtų susirūpinti, kas jo gyvenime yra ne taip. Kas įdomiausia, to žmogus išėjęs iš bažnyčios vėl neblogai jaučiasi. O ten gali būti tuščia, ta bažnyčia visiškai tuščia, nebūtų žmonių, sakysim, eina bažnyčiam negera. Yra žmonių, kurie negali matyti, sakysim, tiesiog šventų daiktų, kryžiaus, ten, sakysim, šventų rašto, paveikslėlių, visiems tiesiog sukelia neapykantą. Labai įdomus dalykas, aišku. Aišku, nereikia galvoti, kad iškart kiekvienu atveju gali būti paprasčiausiai net ir pačiam krikščioniui kažkoks tai ten projekcija į autoritetą. Bet kodėl taip atsitinka? Bet gali būti iš tikrųjų, kad tai gali būti, nebūtinai taip yra, bet gali būti, kad tai jau iš tikrųjų vienas iš apsėdimo požymių. Man teko matyti iš tikrųjų žmonių, kuris išėjęs žmogus, jie į bažnyčią, tuščioj bažnyčiai, bala, iš tikrųjų iki nualpimo, arba jis turi pabėgti, arba praktiškai tenka išnešti tai. Ne kartą yra tekę matyti, tarkime, būtent tai, kad žmogus negali įeiti. Jisai davažiavo, tarkime, atvežta žmogus ir artimųjų, kurie palaiko ir padeda. Ir po to, reiškia, sakysim, ten ateina maldos komandos, norėjai padėti, žodžiu, taip sakant. Jokio rezultato, pasipriešinimas, toksai atsikalbinėjimai visai nelogiški ir tarsi. Ir po to ateina, reiškia, kunigas ir tai yra iš tikrųjų nuostabu, labai paprasta, reiškia, jokių ten šamaniškų gestų kunigas sako, Jėzaus vardu, sakau tau, eik. Ir įeina tada. Jo, ir įeina. Iš tikrųjų, tai sakau, tai yra paprasta, labai elementarų, jokių gestų, reiškia. Įtaigos mesmerizmo, žodžiu, jokios. Tai iš tikrųjų, net va tas paprastumas ir tai reiškia, kaip reiškia, sveikų protų net neturi tarsi talpyklų, kur visą tai tiesiog ateina kunigas ir sako, Jėzus vardu sakau, to eina. Viskas jis eina. Ar netrodom irgi, kad viena gvardija tada pasidaro labai didelių teisuolių, o kita labai pasidaro jau tų apsėstųjų? Labai teisingai, iš tikrųjų, negalima iš vis kažkoks tai mistifikuoti arba teisti arba kažkoks etiketės klyjuoti. Ir taip pat negalima galvoti, kad čia visi apsėsti, tik tai čia keletas gerų. Iš tikrųjų, reikia už tai labai skaityti šventą raštą. Pozicija labai aiškiai. Ir čia gal daugiausia miglos pučia tie, kurie nieko neišmano, kažkur kažką vieną ausim girdėjo. Ir iš tikrųjų, apsėstų nėra daug. Kad šetonas siautėja pasaulyje ir vairiom formom mus gundo, bet pagrindinis veikimas yra per nuodėmę. Didžiausias blogis yra nuodėmė. Ir už tai tikėjimo struktūra labai paprasta. Visų pirma, reikia vengti sunkios nuodėmės. Gyventi sąžiningą gyvenimą. Toliau, šventas raštas, Biblija. Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą ir panašumą, reiškia, davė protą. Ir kiek tas protas, kuo jis veikia, jis turi veikti. Jis atitinkamai suderinus su sąžine. Tai ir čia yra pagrindinis kriterijus, kad aš gyvenu pagal Dievo valią. Bet dabar primesti kitam, kuris suklydo, o kiek mes kartu klydom, tai čia mes jau visi, kuris iš mūsų benuodėmės, čia mes visi apsėsti? Ne. Iš tikrųjų, štai, jeigu realiai pasaulinėje praktikoje, reiškia, žiūrėti šitaip reikėtų. Kad nei tie, kurie neigia, iš tikrųjų, teisingeliais, kad nėra apsėdimų, nei tie, kurie visur mato, kad visur apsėdimai. Jie yra, jie egzistuoja, iš visų besikreipiančių, mes žinom, dalyvavom visi čia ir pasaulinėje konferencijoje egzorcistų, yra maždaug iš 101 arba 2 atvejai, tai 1 arba 2 procentai. Tai nėra daug, sakysim, ir už tai labai sunku atsijoti, kas yra kas. Tai ir už tai dabar kalbėti, kad ar tas pasielgė kitaip, ar tas pasielgė kitaip, taip jisai pasidavė savo žmogiškam silpnybėm. Šioje vietoje tai geriausia būtų vadovautis Ignaco Loyolos, reiškia, to dvasio atpažinimu. Yra žmogaus dvasia, yra Dievo dvasia, yra piktoji dvasia, kuri gundo žmogų. Ir žmogus visą laiką išlieka atsakingas. Ar gali, pavyzdžiui, sakysim, šeimos nuodėmės kaip nors paveikti žmogų, kuris staiga lyg pradeda turėti tokių rimtų dvasinių problemų? Iš ties, kaip tai veikia, reiškia, tėvai valgia vynogės, vaikam atšipo dantis. Reiškia, kur logika, kur teisingumas, kodėl, kaip tai yra. Iš ties, reiškia, pakankamai viskas logiškai yra. Šeimoje mes esam pirmą kartą pakviesti legalizuoti tam tikras nuopolio formas. Sakysim, tėvas geria, bet tėvelis pavargęs.
Klausimas ne tai, kad tėvelis pavargęs, tai, kad jis geria, prisigėręs, jis duoda į kailį, bet, reiškia, bandoma ieškoti pusiausvyros. Žodžiu, neįskaidrinama. Reiškia, šitas toliau, sakysim, prosenelis ten darė tą ir tą. Šeimo, reiškia, kadangi tai yra skausmingi dalykai, nes žmogus, reiškia, jisai vėlgi, jis tarsi renkasi tik dvi galimybės – nuteisti ir apkaltinti, ir kita – pateisinti. Bet savieis neturi galios nei nuteisti ir pakeisti kažką, kas įvyko praeityje, nei galios, reiškia, išteisinti. Tai ne jo kompetencija. Dabar pripažinti, reiškia, yra tokia viena labai nuostabi teologija Katino Leopoldo. Ribeta davaiti židružna. Ir šitos teologijos Katino Leopoldo šviesoji, reiškia, praktiškai mes gyvenam. Mes ieškom iš tikrųjų tokių, reiškia, pusiausvyros, reiškia, tam tikros. Bet tokiu būdu, reiškia, iš Katino Leopoldo mokyklos mes taiga patenkam į pakankamai rūstų pasaulį. Reiškia, Katino Leopoldo mokykla, jinai padėjo, tu subrendi ir tau ateina laikas atsakyti. Staiga paaiškėja, kad tu nemoki atsakyti. Tu sakai, davai, Ribeta, židružna. Trumpas smūgis į pilvą, reiškia, iškratomos kišenės, paaiškėjo, kad ne visai galioja visą tai. Ir šitokiu būdu, reiškia, staiga ateina, reiškia, iš tikrųjų, kaip yra. Kurioje vietoje aš pradėjau legalizuoti, reiškia, visą tai ir bandžiau, kad tai norma, ir staiga tai nebeveikia. Ir tas, ir staiga paaiškėjo, aš negaliu nueiti į praeitį, į savo prosenelio praeitį. Tai yra labai toli. Bet tai jau yra manyje. Ir šito atveju aš turiu spręsti ne savo prosenelio, ne tėvo problemas. Bet kokiu būdu aš pats esu surištas. Aš už juos esu atsakingas, jeigu aš juos dabar nuteisiu, bet aš tai čia nieko dėtas. Ne, kodėl? Mano tėvai buvo iš tikrųjų tarpininkai, kurie pašaukė mane būti. Ne jie yra manęs priežastis, bet jie sutarpininkavo, aš jame esu dėkingas. Bet kuris psichologas pasakys, dar vienas dalykas, kad neišmokyti šiandieninės žmonės prisimti atsakomybės, pilnos atsakomybės už savo gyvenimą. Mes dažnai prisim tik tai dalį. Už savo ekonomiką prisim atsakomybę, už savo ten gal verslą, savo sportą. Bet nėra tos ištvermės pilnos savo gyvenimą. Ir tada, kai jos nėra, bėgu staigiai, kad kažkas, kas man padėtų. Būti laimingus. Taigi ir greitai. Mes viską turim greitai. Pakeis padangas. Nėra ištvermės. Greitai padangas, greitai filtrą, greitai pasikeičiau ir čia viskas vyksta. O iš tikrųjų gyvenimas reikalavo ištvermės. Ir kai šito nėra, iš šeimos netėjo, tai netėjo tos pilnumos, o kaip jis sako, iš tikrųjų biblinė šeima, tai turėtų būti, kur įvedama pilnai. Vyras yra vyras, moteris yra moteris, su savo atsakomybė, su savo jausmais, nebijot nei savo vyriškumo, nei savo moteriškumo. Ateinu su santykiu su Dievu, žinau, kad kieno tas pasaulis yra, kad ne mano jisai, ne mano kišenėse tas pasaulis. Taip dabar mes kartais gyvenam, kad buvo, kaip sakyt, tas pasaulis priklauso nuo mano kišenio turinio. Ne, jis ne mano, jis, aš čia tik esu keleivis. Tad šitos, kai nėra vizijos, tada kažkur bėga ieškoti kažkur už to. Žinot, kaip žinai, už Mario ir jautis už kapeiką tenai. Tai. Kągi, šiandien tema buvo nekasdienė ir tikrai nelabai lengvai įkandama. Tikrai, manyčiau, ne vieną plombą galėjo iškristi ir man, ir tiems, kurie norėjote, na, sakysim, susigrumti ar su pačiu šėtonu, ar pagalvoti, na, iš tikrųjų, jau mes čia jums parodysim, kad ne viską jūs teisingai sakote. Mano studijos pašnekovams aš esu tikrai labai dėkinga už tą žinojimą, kurio galbūt kiti ir neturi, už tą tikėjimą, kurio galbūt dar trokštate, bet jeigu trokštate, tai jį ir tikėsite, ir į tą norą arba pasiryžimą įtikėti tuo, kuo reikia. Iki kito penktadienio, sudie.